Spalio 9-13 dienomis Europos širdyje Briuselyje vyko jaunimo agrikultūros konferencija. Konferencijoje iš viso dalyvavo 100 delegatų iš net 49 šalių, kurie dalinosi savo požiūriais apie ūkininkavimą. 18-25 metų jaunuoliai turėjo svarbų uždavinį. Susiskirstę į komandas, jie stengiasi pasiūlyti sprendimus problemoms, kurios vyrauja pasaulyje. Pavyzdžiui, kokių veiksmų imtis, kad po 50 metų žmonija turėtų pakankamai maisto išteklių, kaip įtraukti kuo daugiau jaunų žmonių į ūkininkavimą ir kokiais būdais parodyti, jog šis sritis be galo svarbi. Juk nuo to priklauso mūsų visų ateitis. Žmogus be maisto, kaip mašina be degalų. Na, nebent tai elektromobilis, bet ir jam reikalinga energija. Konferencijos dalyviams padėjo daug garsių mokslininkų, žurnalistų bei verslininkų. Viskas vyko taip. Iš ankstaus ryto dalyviai klausėsi profesionalų pranešimų. Po to delegatai susiburdavo į grupeles, kuriuose plėtodavo pasirinktą temą. Žymus Jungtinių Amerikos valstijų žurnalistas Frankas Sesnas žavėjosi susirinkusiais jaunais žmonėmis. Tačiau kyla klausimas, ką mes iš tikrųjų galime pakeisti, kaip prisidėti prie laimingos ateities. You can watch a documentary about famine and starvation. You can watch a documentary about climate change. Žurnalistas teigia, kad kiekvienas žmogus yra paskendęs savose kasdieniškose problemose. Viską apriepti tiesiog yra neįmanoma. Juk negali mąstyti apie visas globalias pasaulio problemas. Frankas Sesnas patarė kiekvieną dieną išsikelti nesudėtingą klausimą. Ką aš galiu padaryti dėl pasaulio, kad jame būtų geriau gyventi? Visi turi stengtis atrasti savo pašaukimą, savo aistrą. Žinoma, tai reikalauja daug laiko, bet atradęs dalelę savęs visoje pasaulio harmonijoje, gali veikti geriau nei kas kitas. Gali padaryti vieną mažą darbelį kasdien ir pasaulis tikrai bus geresnis, mąstė žurnalistas. Renginio metu pakalbinome ir žinomą olandų akademikę, agrikultūros specialistę Louise Fresco. Mokslininkė dalinosi viziją, kaip ateityje atrodys žemės ūkis. Robotai stebės augalo vystymąsi, nustatys, kokių medžiagų jam trūksta, kokios ligos ir kenkėjai puola, rūpinsis juo, o galiausiai subrandintus vaisius nuskins ir atveš žmogui. Nieko sau. Kad galėtume aiškiau suprasti, ką gali moderniosios technologijos, aplankėme vieną garsiausių ūkių Belgijoje. Pamatėme daug pažangių įrenginių. Šio ūkio savininkai užaugintas bulves teikia žinomai Lay's traškučių kompanijai. Susitvarkome kartu su broliu, o sezono metu pasamdome 4 žmones ir puikiausiai susitvarkome. 140 hektarų. Nemažas išbandymas. Ši mašina gali atpažinti ligą, kuri užpuolė augalą. Privažiavusi purkštukų pagalba apipurkšti augalą ir taip sustabdyti ūmėjančią ligą. Ūkininkai siekia dar didesnio efektyvumo. Naudoja dronus, kuriais stebi augančias bulves ir analizuoja įvairius duomenis. Konferencijoje sutikome ir 23 metų amžiaus delegatą iš Lietuvos, kuris yra jaunas ūkininkas. Mano asmeninis ūkis šiek tiek atsilieka nuo Vokietijos ūkininkų, bet eina gera linkme. Bet aišku, Lietuvoje turime labai didelių problemų, kad yra neišnaudojamas potencialas ir dažnu atveju dėl ūkininkų žinių trūkumo dirvožemis yra alinamas ir neliks ką sėti ateities kartoms Lietuvoje. Ir tai yra esminė problema. Arnas džiaugiasi konferencija, kuri jį įkvėpė ir motyvavo siekti išsikeltų tikslų. Turime keletą idėjų, kad geriausiai būtų pradėti švietimą nuo mažų vaikų mokyklose, dalyvauti pamokose, pasakoti, iš kur atsiranda maistas ir kad žemės ūkis nėra kažkas tokio labai juokingo ir visiškai neįdomaus ir kad tai galėtų būti visiškai įdomi, prasminga veikla. Ir jums sėkmės, Arnai. Tikimės, jog Lietuvoje ir visame pasaulyje augs suvokimas apie pažangų ūkininkavimą. Juk tai, ką pasėsi, tą ir pjausi. Žemė – mūsų namai. Rūpinkimės ją.